Sveiki, šiandien rugpjūčio 31 diena, paskutinė vasaros diena, taip pat pilno maštabo, sakyčiau, pilno maštabno vainai, norėjau išversti žodį, tai yra, kada rusai pradėjo Ukrainos puolimą, praėjo 554 dienos. Šiandien tai yra 554 diena. Apie tai pakalbėsim, kas įvyko. Manęs pasnus įrašas buvo darytas apie 551 dieną. Šiandien pakalbėsim jau 554. Daug važiavau, ten ryšio nebuvo, tai nebuvo kada ir daryti video apžvalgų, sakykime. Bet tikrai kalbėta su daug įdomių žmonių. Įrašų nedariau, nes tai yra dalykai, apie kuriuos negalima kol kas viešinti. Tai sakykime, jeigu žmonės po karo, kaip sakė, liksim gyvi, galėsim pašnekėti. Yra vienas įrašas, kurį įdėsiu į Patreon kanalą, ten iš partizaninio tiktau būrio karys, kaip atlikinėjo, tarp ne lengvas pokalbiukas, su labai labai nedaug detalių, sakykime. Bet tai vienas iš tokių įrašų bus. Gal rytoj dėsiu, nesakau, tik grįžau šiandien, tikrai visą dieną ilsėjausi, nes atstumai vis dėlto yra dideli, iš Odesos išvažiavau į Limano kryptį, sakykim, Avdėjevkos, Marinkos kryptyje, prie Marinkos Avdėjevkos nakvojau, tikliau tarp jų nakvota buvo, tai apie tai, kaip žvelgsiu, papasakosiu, ką girdėjau, kai mačiau, taip pat apsilankiau Limane, kur stovė batalionas, atsiprašau, pulkas Azovas, tai teko pašnekėti su vienu iš vadų, kurie buvo pirmieji iškeisti Medvečiuką, sakykime. Jisai iki to momento buvo žvalgybos vadas, šiam momentu yra bataliono vadas. Tikrai apšalau nuo širdumu, paprastumų žmogaus, racionalių mąstymų, resursų taupimų ir taip toliau. Tai manau, kad didžiai daugumai brigadų reikėtų įsiklausyti, ką žmogus mąsto. Aišku, nėra to įrašo, nes yra asmenis pokalbis, bet pabandysiu papasakot, ką mes su juo kalbėjom ir apie ką kalbėjom. Ir mane tai labai labai nustebino, tas paprastumas, kai visi galvojom, kad Azovas čia, wow, bus bičiai pasikėlę, visai kita, ne, atviršiai. Tai yra paprasti žmonės. Gerai, pirmiausiai norėčiau padėkoti vėlgi, kas prisijungėt prie kanalo, mačiau, kad sparčiai jungėtės prie kanalo po 551 dienos, tai didelis dėkui, taip pat spaudėte pamėgti, dar būčiau dėkingas, kad kuo labiau platintumėt, paspaustumėt share į savo socialinius tinklus su rekomendacijom, tai būtų dar spartesnis kanalo augimas, tuo pačiu ir kirvis, peilis po kaklų vatnikams, kurie, kai matom, jau sudėtingai gali ką nors komentuoti, tai pabandysiu rytoj jiems irgi įdėti tokį labai įdomių tokių video, kad nežinau, kaip jie pakomentuos. Tai paliekim šitą intrigą rydienai. Taip pat noriu padėkoti Contribi remėjams, kurie prisideda prie paramos projekto remimo, sakim, ten nedidelė sumelė, bet tai vis tiek palengvina, pamažina mano išlaidas atmenės važiuojant į čianai. Labai gerai, dėkui jums už šiokį tokį palaikymą. Aišku, ką palaikėt, realiai buvo nupirktos planšetės, atiduotos 4 planšetės SSO kariams. Tai šiai dienai, nežinau net kurios yra, buvom susirašėm, tai yra vienas iš lietuvių SSO, paprašė, padarėm, atidavėm. Tiesiog permetėm pinigus ir su tuo viską uždarėm klausimą. Tai visi patenkinti, visi sveiki, visi gyvi. Ką, pradedam turbūt nuo dėl... Ai, pamiršau. Nepamirškit, kas remia Contribi, bus loterija. Atsiprašau, tikrai šiandien nedarysiu loterijos rugsėjo. Ai, ne šiandien, rytoj dar loterija turėtų būti. Nežinau, ar spėsiu padaryti, gal savaitės bėgė padarysiu loteriją pašaudimui 4 ginklais. Tarsi, aš kai visada sakiau, kiekvieną mėnesį šita programa bus. Turbūt tas, kas remia ten 20 eurų, ten nustatyta... buvo dovanėlės, jie irgi bus loterija, jiems yra parvežta viena dovanėlė iš fronto, tai dabar nesiminu, ten turbūt 338 kalibro šaudmens, nu, sakėjim, snaipirinio šautuvo tutelė, nu, šovinio tutelė, dekoruota meninkės. Superinis daiktas, gražiai atrodo, norėsit gėlytę pamert, įpilsit vandenuko, pastatės vieną mažą gėlytę žiedelį.
Tai geras suvenyras, man jisai patiko, tikrai parvežiau į Lietuvą, jūs irgi laimėsit kažką. Tai tiek, grįžtam prie fronto. Frontas, galima sakyti, šiek tiek stabilizavosi, jeigu kalbant apie rytus, Kupianskas, Limanas stabilizavosi, Bachmuto krypti kai kurios vietose verda intensyvus mūšiai, tai yra pragaras, kaip jis reiškia, generolas Sirskis. Generolas Sirskis buvo ir Kupiansko kryptį atvažiavęs, ten irgi savo padarė įžvalgas, manau, kad kažkiek įtakojo gynyboje, nes, kai aš sakau, ne vienas, generolas Sirskis yra tikrai žmogus galintis atlikti skydo vaidmenį su padaliniais. Tai ką dabar daro Kupianskas, tai yra skydas. Kardas mūsų šiai dienai yra Zaporižės kryptie. Tai Zaporižės kryptie, ten irgi yra laimėjimo, tai kaip sakant, aptarsim. Gerai, atsidarom žemėlapį, kai tik pasileidęs esu, tai taip, kaip tik vat, turime Kupianską. Ir Sinkivka. Kai minėjau paskutinį kartą, Sinkivkai buvo daromas didelis spaudimas, dėja rašistams nepavyko. Jie priversti buvo atsitraukti, tas sumažinti intensyvumą ir vyksta standartinį, sakym, šiam momentui mūšį. Aišku, rašistai pasivaikščiojo, galbūt buvo įėję į teritoriją, bet įėję komandos Z. Jie sakė, kad įėję buvo iki ir Sinkivkoj, ir Petropavlivkoj, bet kol kas jokių nuotraukų, jokių video nėra. Tai klausimas, ar tikrai buvo? Ukrainiečiai to neparodė. Realiai, ukrainiečiai atlaikė tą liniją, jinai yra be pakitimų linija. Tai jeigu mes turime Sinkivką ir nuo Sinkivkos taip, linija yra taip. Pagrindiniai mūšiai vyksta vat, šiam momentu, jeigu žiūrint, tai pagrindiniai mūšiai vyksta šitoj atkarpoj. Tai yra 11 km, kažkas 10 km. Ir čia rašistai nepasiekė jokių pergalių. Kaip stovėjo tose pačiose pozicijose, taip ir stovė. Reiškia, didžiausia įtampa jau yra nuimta. Ir manau, kad rašistai masto jau naujas operacijas, daro reorganizacijas ir bandys galbūt kitoje vietoje veržtis. Tas pas buvo Limano kryptyje prie Kreminos, ten buvo darmas didelį įtampą, bet nepavyko, atsitraukė, ten vyksta lengvesni mūšiai. Dabar tas pats įvyko tiesiog Kivka. Pamatė, kad negali prasilaužti, apdegė nagus, grįžo atgal. Toliau mes judam žemyn. Tai dabar, sakykime, yra sutelkta kariuomenė Svatovos kryptyje, tai yra kariuomenė elitiniai daliniai, kaip daug kas įsireiškia, tai yra tankų pirmosios brigados Kontomirovskoje brigados brigada permesta į Svatovo kryptį su tankais ir bandoma sudaryti tą vadinamą geležinį kumščią. Vėlgi, kai sakau, bandoma, spėjom iš tos informacijos, ką gavo, ką matai, kas kur juda. Tai yra Svatovo kryptyje, kažkur tai vat, sekundę žemėlapį pažymėsiu, apie va šitą rajoną. Kol kas yra kaupiamos pajėgos, jis vėl daryti prasiveržimą. Tai vat, kad įsivaizduotumėt, kažkur va šitoj va vietoj. Aišku, dabar rodom, kad šities rodikliam pažymėtam vyksta prasiveržimas, bet čia jisai nesikeičia, jis pastovi vyko šitoj vietoj, bet realiai čia yra mestos geležiniai daliniai, tai yra tankų daliniai, daryti prasilaužimą. Kaip spėjama, kol kas jie yra nepanaudoti, tai sunku pasakyti, ar veršis, ar nesiverš, ar tik tai vykdo gazdinimo operacijas, sakym, siopsnės. Jeigu mes turime, kalbam apie konkrečiai apie Novojegorivką, čia vyksta mūšiai. Ir tikrai vyksta mūšiai, ir labai įtempti mūšiai. Vat dėl, kadangi Novojegorivka, vat šita vieta yra būtent aukštuma. Pabandysiu kažkur tai apibrėžt panašiai. Realiai, vat šitoje vietoje yra aukštuma. Ir ukrainiečiai kol kas ją laiko, ir puikiai laiko. Kiek ilgai laikys?
Nu, sunku pasakyti. Bet aš manau, kad vertinant visą situaciją, kas buvo daroma šitoje linijoje, ukrainiečiai išlaikys tą aukštumą ir privalumus šitos aukštumos. Aišku, sakau, man yra nesuprantama, kodėl aukštumas laikomas, kai artileriją turim, tai aukštumoje sėdėti nereikia, nes į aukštumą eina didžiausias kiekis šaudmenų, tai yra lengviausiai koreguoti ugnį ir lengviausiai išmušti tave iš pozicijų. Bet jie pasirinkė tokią taktiką, kritikuot mes galim, pasiūlymus duot galim, kai sakim viešai, bet ar atsižvelgsi, tai sunku pasakyti ir turbūt yra tik tai mūsų pasvarstymas, kodėl taip daroma. Mes tai nedarytume, nes piliuką, sakim, pilis ir buvo statomas tam, kad aukščiau ir toliau matyti. Ir anksčiau pamatyti priešą. Bet šiuolaikinės karo karinės priemonės leidžia išvengti šito principo ir kariauti šiek tiek kitaip. Bet ukrainiečiai vaikosi aukštumų ir tikrai laikosi, matosi, kaip ir pasvažiavau, sakym, puiku sėdė ant aukštumos, matai toli, idealu, tikrai idealu. Bet logikos yra šitoj racijos, bet ir tu tampi labai pažeidžiamas. Taip, toliau judam žemyną. Ką mes turim, tai vat būtent tą Limano kryptį. Čionai šitoje vietoje tikrai buvau. Pabandysiu rytoj gal surasti vaizdus, kiek pavyko užfiksuoti iš Limano. Tai čia mes kalbėjomės, būtent šitam rajone mes ir kalbėjomės su vienu iš Azovo vadų. Taip, ne su pačiu Redisu, nes jis yra brigados pulko vadas, kalbėjom su bataliono vadu, bet jis irgi buvo, kai sakau, priešo po Mariupolio paėmimo, paimtas į nelaisvę, laikytas ten nežinau kiek dienų ir su pirmąja grupe Zovo buvo išmainytas. Tai yra žvalgybos vadas, žmogus tikrai žinantis, su kuo kariauja, ką daro, visiškai be emocijų, ta prasme, su pagarba priešui, kad priešą reikia sunaikinti, nes kito kelio nėra. Man Azovas iš tikro primena kazokus, laisvuosius karius, būtent Ukrainos istorinius kazokus, tai yra 16 amžius, kada buvo dviejų tautų respublika, kazokai gynė sieną su turkais Ukrainos pusėje, ta prasme, tai laisvieji žmonės, laisvieji kariai, kurie turėjo įkūrė savo mikro respubliką, galima taip pasakyti, su konstitucija netgi. Tai žmonės iš idėjas primenantis galbūt daugiau samurajaus kulto žmonės, sunku pasakyti, prie ko jos prilyginti, bet jie buvo laisvi kovotojai su savo ideologija, su patriotizmu šaliai, kurie iš tikro bėgo nuo baudžiavos ir va taip atsidūrė rytinėse stepė pusėse. Zaporižės pusėje ir ten žemiau link Azovo jūros. Tai yra žmonės Azovas lygiai tokie patys. Jie turi savo ideologiją, palaiko labai daug patriotizmo, įkūrė mokymo centrus, dabar iš naujo ruošia karius su patriotizmu ir ideologijom. Tai nereiškia ideologija Azovo, nes ten gerai įkurti bendri mokymo centrai su ZSU, bet ideologiniais dalykais šaliai. Tikrai palaikau šitą idėją, man patiko ir norėčiau ten papulti tą mokyklą. Vieni žadėjo, kiti gal pavyks, nes kadangi tas projektas kol kas yra įslaptintas, sakym, kuris vyksta, tik mikro video pasirodo kars nuo karto, kai tu žinai, kur ieškoti. Tai tikrai žavi. Atsiprašau. Tai va, teko pabūti Limane, pabendraut su vadu. Kažkas susitiko. Atsiprašau. Kalbėjom apie poreikius, batalionas yra ten neseniai suformuotas, dar nepilnai ir etatai supildyti žmonių, bet jau vykdo kovinės užduotis, didelis trūkumas yra transporto, ginkluotės, sakykime, ginkluotės ne pėstininkų, bet artilerijos, tai yra bataliono lygmenį minosvaidžio lygio, kaip pasakė vadas, bet viskas tvarkoja, išsprendžiama, čia problemos nėra, nematom, tuo klausimu dirbam, gausim, viskas bus gerai, judėsim toliau į priekį, kalbėjom apie dronus, tai kaip suprantat, žinot, kad aš to dalyku domiuosi, sakau, kiek informacijos jūs susirenkat į gylį, sako, man daug nereikia, man reikia 2 kilometrų, tada sakau, kokiais dronais dirbat, nu, įvardijo autelį,
kaip sakau, išgyvenamumas, ai, dronai išgyvena, viskas gerai, suprantu, kodėl išgyvena, ne, nesinčia 10 km, kai čia kiti 15 km, kas iš to, kad tu nusinti, jeigu neturi priemonių ir ne tą priemonę skrendi tenai. Reiškia, jos žūsta. Tada jie sako, tai yra raskanoji material, einantis daiktas, kuris va, dingo, atstatysit savanoriai. Čia ne, jisai sakau, tai kiek turite dronų, tai pasitarė ten su vienu iš artileristų, sako, 4 dienius turime, vieną termo droną, tai vat, būtų labai gerai turėti bent jau dar vieną termo droną, kad galėtume taktiškai skrysti, kaip naudoti tą taktiką, nediskutuosim šiame video, bet sako, žinai, būtų idealu ir 4 gal, tai vat, tikrai dabar pradėjom dirbti to klausimu, kad bent jau padėti su termo dronais Azovo vienam iš batalionų. Manau, kad savaitės bėgė mes ką nors sugalvosim. Tuo klausimu tikrai dirbu ir klausimas tikrai bus uždarytas. Reikia žinot, pas ką kreiptis, kur kreiptis ir tave galbūt išgirs. Nereikia pykti su visais. Tai vat, ties Limano, aišku, nuostoliai yra Azovo dideli, niekas neslėpia to dalyko, nu, tai vyksta mūšiai. Vėlgi, tą patį pasakė, pasiteisino elektrodviračiai, elektriniai dviračiai. Aišku, kinietiškų nenaudoja, dabar naudoja būtent ukrainietiškus, kuris nuvažiuoja apie 150 km per dieną, tai pilnumo užtenka to įkrovimo. Naudoja greitoms žvalgybinėms operacijėlėms, išlėkiam, pasižiūrėjom arba užmėm poziciją, atsišaudėm ir dingom. Teritorija yra labai stipriai užminuota, tai jie vadina pasakų mišku, tai tarsime, kad tu išėjai, gali negrįžti. Grįžti be kojos, kaip jis reiškia, tikrai be mosių žmogus, realiai vertintis mūšio lauką. Tikrai paliko didelį susižavėjimą savo ramybę. Tai su jo realiai prašnekėm apie 2,5 valandos, 3 kart klausėm, kadangi mane lydėjo ukrainiečių savanorė, su kuria seniai pažįstamas esu, sako, gal skirstumės, nes kariai kariauja, jų darbo turit, nesako, viskas gerai. Galima pakalbėti, tikrai laiko turiu, kariai dirba savo darbą, žino, kas ką daro, dabar mano įsikišimo nereikia. Antras dalykas, psichologas rekomenduoja pabendrauti ir su pašaliečiais, sako, tą ir darau, ką rekomenduoja. Tai toks kartais geras dalykas yra pasikalbėti, išsikalbėti tai, ką jis ir padarė, aišku, mes pabendravom. Ir susitarėm, kad susimatysim po gero mėnesio, kai būsiu tam krašte, gal ir pavyks kažką įrašyti. Neprašiau aš jo interviu, tiesiog galbūt bus apie ką pakalbėti prieš kamerą. Šiam momentui tikrai nebuvo apie ką tokio kalbėti, kad nu, sužavėt vien tik dėl to, kad sužavėt jūs, galima tai būtų buvo padaryti, bet tikrai ne dėl to dirbu tai, kad daugiau duoti informacijos apie frontą, tai va tokia ir situacija yra. Tai jie būtent kaunasi Srebrensko Lesnyčios miške, tai ant žemėlapio kažkas tai yra, tikslios vietos nepasakysiu, kurioje vietoj, bet plius minus šitam ruožė kažkur yra įsidėstę. Ir nieko nepadarysi, eina į priekį. Eina į priekį, ruošiasi ir kovoja. Taip pat rašistams nelabai kas sekasi su Bilogorivka kryptimi, jie įstrigo mūšiuose, intensyvumas sumažėjo, daugiau kažko pasakyti negaliu, plus iš šitos krypties buvo išvežta 200, jeigu neklysiu, 56 desantų divizija į Zaporižės kryptį. Tai o tiek turiu informacijos, tai reiškia, Bilogorivkos kryptis yra šiek tiek pasilpninta tam, kad rašistai permeta savo rezervus į pietinės kryptis. Toliau mes turime Bachmuto kryptį, tai būtent, jeigu kalbam Berchivka, Jagodne kryptį čia, kol kas pakeitimų jokių nėra. Realiai ukrainiečiai vykdo gynybinės operacijas ir bando susikovoti su priešu, kuris yra stipriai didesnis. Todėl čia perėti kol kas puolimo operacijas, kontrpuolimo operacijas tikrai yra sudėtinga ir tiesiog jį naikina iš tų pozicijų, kurias turi. Aišku, mes turime Bachmutą patį, Bachmutė vyksta poziciniai karai, kaip ir prie Berchivos Javanos, ir ten jokių pakitimų nėra. Toliau, didžiausias turbūt, kaip ir minėjau, pragaras verda Klišivkoje.
Ir viena iš užduočių pačio Syrskio buvo išstumti priešą už Kliščievkos, iš Kliščievkos ir užimti aukštumą. Tai realiai mūšiai intensyvus vyksta šitoj vat vietoj, Kliščievka, Andrijivka, Kurdiumivka ir galima sakyti Ozorianivka. Jau prasidėjo mūšiai šitą kryptimį. Tai šitą liniją vyksta intensyvus mūšiai, bet patys intensyviausiai vyksta Kliščievkos. Aišku, pagal pranešimą trečios brigados, šturmo brigados, kuriai vadovavo pats Bileckis, buvęs Azovo vadas, pirmasis, puikiai pasidarbavo šiandien kuriuose pozicijoje tankai, tankai važiavo, priešas pasitraukė be jokio mūšio. Tai yra sveikinas dalykas, pasirodo, tankai gali dirbti naktį. O jie dirbo su senais, tai 72 tankais. Taip, toliau judam. Turim Avdijivką, aišku, priešas bandė kažką daryti ties Kamenką šitoje vietoje, bet kol kas ten nieko jam nepavyko. Toliau turim Vodenają kryptį, Pirvomaiskę, va šitą mošį. Čia ginasi 59 brigada, linijos tikslios nesakysiu, bet šitoje kryptį žinau, kad tikrai laiko 59 brigada, gerai pagarsėjasi su savo operacijomis. Ir kol kas ten irgi rašistams nieko nesiseka, tik tai juos naikina. Tas pats vyksta ir Marinkoje, tai yra be pakitimų situacija, priešas puola ir atsitraukia. Toliau mes turime Vugledarą. Čia mūšiai vyksta dviejose vietose, sakykime. Jeigu neklystu, priešą bando išstumti Mikilskės gyvenvietės kryptimi, tai vat tikslios vietos nepasakysiu, bet plasdarmas matoma, kad bandoma plasdarmo plėsti. Tai vat kažkas tai vat apie šitą rajoną vyksta mūšiai dabar. Tai žiūrėsim, kuo tai viskas baigsis, nes ukrainiečiai čia jau po biškį bando išjudinti situaciją, kad galėtų judėti Vugledaro kryptimi. Ne Vugledaro, o atsiprašau, Volnavachos kryptimi. Toliau tokie lengvi mūšiai iš Ukrainos pusės, tiksliau puolamosios operacijos vyksta būtent šitoje vietoje, kiek turime informacijos. Toj pilkoje zono šiek tiek įeina į tą raudonoje zoną. Tai kai matom, realiai vis dėlto ruošiamasi atpjauti šitą įsikišimą, kad jis atrodytų kažkas panašaus artimiausiame laikotarpio, atrodytų taip, kad galėtų padaryti plasdarmą ir nuo kurio judėt link Volnavachos. Vat kaip ir matom, Volnavacha yra pačioj pas mus. Šitoje vietoje. Aišku, judėtų biški kitaip, sakyčiau. Labiau turėtų va šitą vietą judėti, šitą kryptimį, negu čia. Bet va taip atrodytų pulimo šis, sakyčiau, taip. Toliau judam link turbūt paskutiniu laikotarpiu dviejų krypčių svarbiausių, tai yra viena iš krypčių Stara Majorskas, kur matom šiokį tokį proveržį. Ukrainiečiai pradėjo pjaut, kaip ir sakiau, pjaut šitą apendiksą arba iškišulį, arba kitaip sakant kariškai kylį. Tai vat po biškį, kai matot, jau jį pjauna, jisai siauriu artėja link šitos linijos. Tai reiškia, plasdarmas yra plečiamas. Tai yra gerai. Aišku, ukrainiečiai yra įstrigę dabar Zavitna Bažanija vietoje. Čia kol kas į priekį sunkiai sekasi judėti, bet taip pat ukrainiečiai neblogai juda Novodonecką, Kremenčik, va šitoj kryptyje. Tos ne, bando praplėsti taip va plasdarmą. Kaip ir minėjau, čia juda būtent į flangus labiau, kai matom, negu kad į priekį. Bet priekį ruošia prosiveržimą, reiškia, priešo pozicijos yra apšaudomas, naikinamas, bet neinama į priekį. Daugiau visos operacijos vykdomos į dešinę ir kairėje flangą, kad paruoštų plasdarmą puolimui. Kai, sakykime, šitoje vietoje prasiveržus, toliau kryptis, galim tik spėt, kad yra Berdiansko kryptis, bet į kur pajudės, sunku kol kas dar pasakyti, bet greičiausiai vis dėlto judės Mariupolio kryptim, tai yra vienas iš turbūt
taškų, kuriuos norėtų ukrainiečiai pirmiausiai išvaduoti, yra Mariupolį paimti. Ir aišku, to bus pačiu būdu atkirsti nuo aprūpinimo būtent pietinę grupiruotę. Toliau mes judam Robotnos kryptin. Čia irgi drapuolių prasiveržimo, kai matot Novoprokopivką apeidinėjama ir apeidinėjama gan stipriai. Ne tik at Novoprokopivką, bet Ilčenkovoje, Slotka Balka, tai viskas apeidinėjama būtent dešiniuoju flangu, tiksliau jų kairiuoju flangu. Tai va šitos, va šita va vieta, kaip matot, yra apeidinėjama. Ir ukrainiečiai juda būtent į gylį va šitoj vietoj link Takmako krypties. Gerai, kad išeit, pabandysiu išeit, va tai va. Jeigu kalbant, turėtų judėti apeinant tuos taškus, nepasiseka. O. Reiškia, turėtų judėti link Piševaja, Charkove ir išeit kažkur tai vat Lugivka. Kodėl čia? Todėl, kad, kai matot, baltą liniją, tai yra aprūpinimo linija, kurie eina iš Krymo traukinių linija, taip pat tiekimas iš Volnovachos iki ateina pirmiausiai nuo Mariupolio per Volnovachą juda irgi Tokmaką, reiškia Tokmaką atkirst ir va šitą visą grupiruotę nuo tiekimo. Čia perkartus tiekimo liniją, sakykime, Krymas šiai dienai sudėtingai jau tiekia šaudmenis, nes yra sunaikintas tiltas, tiek Čengaro tiltas yra apgadintas, kurio jau ne, kol kas negali tiekti šaudmenų geležinkeliais. Tai viena iš linijų liko būtent per šitą pusę tiekti, bet jeigu čia atkerta, reiškia, visa pietinė grupiruotė lieka be greito tiekimo, o transportui jie nesugebės patiekti tokio kiekio, kokį gali, nes šiai dienai naudoja net šarvuotus traukinius pervežti šaudmenis. Tai vat šita vieta juda link Takmako lietai, bet užtikrintai. Aišku, sakyčiau, kol kas geriausias atvejis, ką pasieks mano manimu iki žiemos ateimo, iki to šlapio rudens operacijos užbaigimo, tai šlapio sezono, tai aš manau, kad gerai bus, kad pasieks Takmaką. Nesakysiu, kad pasieks Melitopolį, nes realiai yra sudėtinga vertinti, kad nu, tokiu tempu pasieks Melitopolį. Tikrai yra daug kas sako, kad jau proveržys yra, bet jeigu mes turim didelį proveržį, padarėm prasiveržimą, skaičiuojama 7 km per parą pulimo greitis, šiai dienai mes jo neturim. Tai reiškia, vėl vyksta vis dėlto dėl kiekvieno metro graužimas įsigyli, įgyli, įgyli. Tai vat ir matot, kai visą tą atrodo gynybinę liniją, paleidau, kad suprastumėt, kaip atrodo prasiveržimas. Tai vat šitoj vietoj yra prasiveržimas. Realiai šiai dienai pagrindinės kovos ir vyksta, čia žemėlapį tas nepažymėta yra, bet vyksta kažkas tai vat Novofedorovka, Verbovoja, va šitoj va vietoj. Pagrindiniai mūšiai. Aišku, kažkiek vyksta mūšių linko panį falomasi, bet daug informacijos nėra. Tai reiškia, ukrainiečiai taip pat prie Novoprokopivkos, bet į priekį kol kas nelenda, kad tiesiog praplėsti flangus ir galėtų pritraukti 155 kalibro artileriją, kad jinai būtų saugiau, stovėtų saugiau ir galėtų atakuoti priešą. Tai šiam momentui praplėšimi flangai. Aišku, jau yra informacijos, kad ukrainiečiai yra įžengę arba prieigose Verbovojas, tai aš manau, kad neužilgo ir pamatysim pasikeitusi šitą žemėlapį. Vat šiek tiek bus gražiau atrodys Deep Steep Map'as. Tai įsivaizduokim, kad jeigu pritrauks 155 mm artileriją, tai jau jie galės pasiekti, sakykim, Takmaką be didelio vargo. Tik tai reikės koreguojančių priemonių, kurios koreguos artileriją. Tai yra 203 km, pats tas šūvio nuotolis. Tai yra pasiekę Takmaką, reiškia, ne tik Takmaką, šitą gyvenvietę pasiekė, kuri dabar, kai matom, padaryta irgi žiedinį gynybą. Klausimas, ar Očeretuvatė jie ims vaduot, ar apeis tiesiog ir leis priešą atsitraukti gylį. Žiūrėsim, čia, sakau, generolas Zalužnis kažką yra sumastęs, jo mąstymas yra nestandartinis ir sunku kartais nuprognozuot, kuria kryptimi pajudės.
Kol kas Prijutnojos pusėje čia niekas nevyksta, sakykime, atsiprašau, Petihanko kryptyje, tik tai, kad iš čia buvo permestos pajėgos vėl Zaporėžės krypčiai paremti, bet kol kas ukrainiečiai čia didelės pažangos nedaro. Reiškia, laukia kažko tai. Žinom, kad praplėstas plasdarmas ties Antonovkos tiltu, visi matėt turbūt video, kur ukrainiečiai iškėlė vėliavą jau prie Oleškų, tai kažkur tai Oleškų miestelio prieigose, sunku pasakyti, bet jau kai matom, čia yra plasdarmas praplėstas. Prašau, gražiai atrodo situacija, viskas tvarkoja. Pas rašistus vėl prasidėjo karas, būtent dėl salose esančių padalinių, tai ta pati rašistinė 205 brigada pradėjo skūstis, vainkorai skūstis, kad jų niekas neaprūpina, ten yra bėda, tai jie labiau paprasčiau sprendė problemą, neišspręs problemą aprūpinimu, iškeltos problemos sprendiniu, o tiesiog pašalinti vainkorus, tas, kas platina, juos suimti. Yra įsakymas, jų ieško. Tai yra gerai mums. Labai gerai, sveikinas dalykas, kad jie taip geriau dirbtų, dar geriau patys jie juos ir susprogdintų, nušautų, tai būtų dar paprasčiau. Tai tokia va situacija yra fronto linija. Šiai dienai, ką mes matom. Grįšiu rytoj į eterį, tikrai grįšiu, nes esu dabar jau Kijeve, galėsim apžvelgti, kaip atrodo frontas rytoj. Taip pat įdėsiu kadrų iš kelionės, tikrai yra ką pažiūrėti. Nu, kaip man yra ką pažiūrėti. Jums negaliu atsakyti, ar tai patiks, bet pravažiuojantis kadrai, ta prasme, kaip atrodo limanas, tikrai limanas, ten apgriautas, negaliu sakyti, kad neapgriautas, gyventų tikrai jame nėra, aišku, važiuojant dar fiksavau gyvenvietės, neįvardysiu, kuriuose gyvenvietėse buvo fiksuoti vaizdai, bet tiesiog pamatysit šiek tiek gyvenimo iš vietinių, iš mano pusės važiuojant, kaip atrodo vietinis gyvenimas, mano akimis, mano kameros akimis. Tai dėkui dar kartą, kad stebit kanalą, kad palaikot kanalą, matau pasikapuojate ir su vatnykais, bet kaip matau pasunį kartą, jie biškiai apsiramino, nes komentarų tikrai neranda, jiems nu, nėra ką atsakyti, kuom pjaut, nu, gali išvadinti kiaušinių supūvusių, dar kažko, tai čia intelekto lygis, kai aš sakau, jūgi tai nežiūri, ką jie parašė, jie gauna už parašytą žinutę, turbūt būtų babkės, tai manau, ilgai jie negyvens, čia jų reikalas yra, nes ta prasme, žiūrėkit, Prigožinas žuvo, tai ir manau, kad nusinešė jų finansuotoje. Tai ilgai jie netvers be babkių. Tiek to, čia kritikavau juos, palazdavau, papizdavau, taip liaudiškai tariant. Nu, jie yra tokie, kokie yra, jų pasirinkimas yra dirbti tenai pusėje, tegul dirba. Kiekviena diena pragyventa, artėjam prie pergalės. Šiandien viena diena mažiau liko iki pergalės. Tik tiek, dėkui, nepamirškite remt per Contribee platformą, taip pat spaust like, prenumeruot kanalą ir iki rytojaus.